tai undinė sėdi. Ir jūra banguoja, šėlsta. Tiesiog žavingai. Va. Net iki manęs dėjo. O taip jis spinduliuoja visą. Puikiai. Eisim įsimaudyti. Tikrai bangos puikios. Vis malonu. Taip kad jums gerų įspūdžių. Romantiškos. Dienos ir vakaro. Va. Džiaugiamės kartu. Va. Kaip maloniai sėdi undinėlė. O jūra tiesiog šėlsta. Verta. Vandenukas. Eisiu įsimaudyti. Tikrai eisiu įsimaudyti. Menuota. Va štai kokie peizažai. Kokios uolos. Tiesiog prie puikių uolų priejame. Va vandenynas visas vanduo. Puiku. Va. Slipant akmenų. Kad tik tai nenukristų. Vis aukščiau lipa, jau turbūt ners. Mojuojam nuo jūros linkėjimą jums. Nuo Rasos ir iki Vytauto Mažiausko, administratorių. Puikių jums įspūdžių. Puikių jums romantiškų dienų. Jūros kvapų. Tiesiog būkime visi kartu. Sutikim vienas kitą. Jūra šėlsta. Sveiki, sveiki visi. Mes esam tokiam paplūdimį Happysburg. O Happysburg tai yra nuo žodžio happy. Happy tai yra laimė, laimingas. Čia visi laimingi, kad atvyksta. Būkite visi laimingi. Taip, viskas labai puiku, malonu. Visi pirmą kartą. Va, uolos viskas. Gražu, gražu, gražu. Visi laimingi būkite. Bangos šurmuliuoja, džiaugiasi, šėlsta. Su dainom. Taip, kad būkite laimingi, kaip ir mes laimingi. Mes atvykome čia pasibūti. Šiandien tik vienintelė išeiginė mūsų per metus laiko. Tai mes norim pasidžiaugti savimi, norim pasidžiaugti jumis. Ir tiesiog pasibūti puikioje aplinkoje. Ir čia yra laimės šulinys norų, kur visi norai išsipildo ir mes įmesime norus ir linkėjimus, sutikim vienas kitą grupėje. Opa, prisėmėm. Prisėmėm. Apipylė mūsų banga. Tiesiog išplovė visus batus. Prisėmėm ko puikiausiai. Ir ką padarysi? Būna ir taip. Mausimės kėdus ir džiovinsimės. Nu, iki pasimatymo. Iki malonaus. Malonaus.